Dėkojame visiems patronams, kurie prisidėjo prie šio video. Jei jums patinka mūsų kūryba, skirkite kelis dolerius ir mes kursime toliau. Ačiū, kad žiūrite. Žmonės iš tikrųjų dažnai maišo psichologiją su psichiatrija, nes viskas, kas yra su šaknimi psich, yra sudedama į vieną dėžutę, į kažkokią vieną kategoriją, ypač kad tai yra susijęs su kažkokia durnystė, nesveikumais, baltais bilietais ir panašiai. Ir čia aišku turim padėkoti sovietmečiui, kur sovietinė psichiatrija daug manau padarė. Aš dirbu projekte, kuris teikia kompleksinės paslaugos šeimai ir mūsų užduotis to projekto yra teikti individualias arba grupinės konsultacijas rajono žmonėm. Tai yra būtent ne mieste, bet rajone. Aš ieškojau to darbo, paskutiniais metais studijų aš jau žvalgiausi, kur aš galėčiau dirbti, kur man patiktų dirbti, bet taip gavos, kad sostinėje nebuvo patrauklių darbo pasiūlymų. Nu, iš esmės jų buvo labai labai nedaug, o tie, kurie buvo su labai labai, labai maža alga. Vienas bičiulis kaip iš Panevėžio kaip tik man per vieną susitikimą mūsų pasakė, va, mes čia turim projektą tokį ir mums trūksta psichologų, gal tu norėtum pas mus ateiti. Ir aš kažkaip nesuradęs to darbo pasiryžau šitai avantiūrai, kad reikia grįžti gimtąjį miestą. Vaikai mokyklų reaguoja turbūt geriau negu tikėjausi, nes juos labai stebino, kad aš vat jaunas esu, vat žmogus, ateinu ir netgi būna, kad nustemba, kad aš galvoju, kad ateis pas kokią vidutinio amžiaus tetulytę ar dar pas kažką, pasirodo, ateina pas jauną vyruką ir jam kartais dėl to tikrai būna įdomu ir jie daug lengviau kalba, kai mato jauną žmogų. Aš nežinau, ar tai yra iš tikrųjų, ar čia kažkoks dėsnis ar kažkas, bet bent jau mano darbe, man atrodo, kad kurį aš dirbu dabar, kad man tas, na, mano jaunas amžius prideda kažkiek, na, galimybių su vaiku atrast kontaktą. Tuo labiau, kad aš dar nesu tiek vyresnis už juos, kad aš būčiau labai nutolęs nuo to, kas vyksta jų gyvenime. Aš daugiau mažiau žinau, kas vyksta mokyklose, kokios nuotaikos, kuo vaikai domisi, kuo paaugliai domisi galiausiai. Tai manau, man tas padeda kažkaip, na, su jais rasti bendrą kalbą. Retai būna, kad vaikas ateina pats pas psichologą, kad aš vat noriu pasikalbėti. Su paaugliais jau būna taip, ypač jau gimnazinio amžiaus paaugliai ateina ir patys pasikalbėti apie kažką, kas juos legia, kas jiem galbūt sunku, bet tie mažesnio amžiaus vaikai, jų problemas visada pamato pirmiausia arba tėvai, arba mokytojai. Būna kartais, kad tėvai galvoja, kad su vaiku kažkas yra ne taip, kad jis kaip nors keistai elgiasi, bet galiausiai paaiškė, kad jis viso labo tiesiog yra kūrybingas jaunuolis ir tai, na, jo kažkokie raidai ar mokslo ar dar kažkam nelabai kenkia. Lietuviai nėra linkę taip jau šiaip suvaikščioti pas psichologą dėl kiekvienos smulkmenos. Tai dažniausiai, kai kažkas iš ar tėvai, ar mokytojai pasiūlo vaikui pasikonsultuoti su psichologu, dažniausiai iš tikrųjų problema kažkokia reali būna egzistuojanti. Darbas su suaugusiais nuo darbo su vaikais skiriasi tuo, kad vaikas jisai ne visada gali pasakyti, kas jam yra ne taip. Apskritai jo funkcijas reflektuoti savo patirtį dar yra labai ribotas, todėl tu negali taip paprastai paklausti ir tuo dialogo principu tiesiog, na, bendrauti su juo. Todėl reikia labai ieškoti kūrybingų būdų, kaip tą daryti, per žaidimą, per kažkokias užduotis. Atsiribojimas nuo tų problemų, kurios tu išgirsti savo kabinete, yra vienas iš sunkiausių dalykų, ypač jauniems specialistams, jauniems psichologams, bet aš labai stebiuos, kaip man pavyksta gerai su to susitvarkyti, nes aš iš esmės neperimu jokių problemų, kurias, na, išgirstu dirbdamas su žmonėm ir manau, kad man tą padeda padaryti tai, kad aš turiu hobių ir turiu tą gyvenimą vadinamą už darbo, kad mano darbas nėra visas mano gyvenimas ir aš grįžęs po darbo, aš noriu veikti tos dalykus, kurie man įdomas ir aš tada negalvoju apie darbą, bet nėra taip, kad aš jais užmetu kažkokias mintis apie tuos blogus dalykus, ką žmonės pasako, nėra taip, kad aš nustumiu, tiesiog man tai yra taip įdomu, kad man nereikia apie tai galvoti, aš esu čia ir dabar tą akimirką, ką aš darau tuo metu kažkokiu hobiu užsiemu, ar aš sportuoju, ar aš skaitau knygą, ar aš nežinau, rašau. Kai po 6 metų pertraukos atsikrausčiau vėl gyventi Panevėžį,
iš pradžių buvau toks ir sutrikęs šiek tiek ir nusigandęs, ką čia man dabar reikės daryti, ką čia veikti po darbo. Draugų beveik nėra, visi draugai likę Vilniuje yra, vis tiek jau susikūręs ten gyvenimus. Bet kažkaip labai greitai viskas, visi taškai susidėliojanti, kaip sakoma. Svarbiausias turbūt pliusas, kad nėra to tokio skubėjimo, to lėkimo, to šurmulio tokio, kuris man tuo pačiu ir patiko Vilniui, bet kai aš pabėgau nuo jo, tai yra, nu, kai grįžau į Panevėžį, aš labai greit pripratau prie to, kad viskas čia yra arti. Kitas klausimas yra kultūrinis gyvenimas, prie kurio aš buvau labai pripratęs, tikrai Vilniuje visokios atviros paskaitos, renginiai, parodos ir panašiai. Tai Panevėžys, aišku, daug mažiau turi tų renginių, bet jų yra pakankamai, kad tu naitum. Iš tiesų yra tas mitas, kad psichologai ir psichoterapeutai yra tie žmonės, kurie patys turi daug psichologinių kažkokių problemų ir na, kad jie va, dirba tokį darbą, bet mano požiūris į šitą klausimą yra, į šitą kryčių mitą, toks, kad kiekvienas iš mūsų turim kažkokių silpnybių, kažkokių problemų, bet na, gerų specialistų tampama, kai tu esi pakankamai tvirtas ir pakankamai stabilus, tai jeigu iš tiesų specialistas turėtų labai labai rimtų problemų, jis paprasčiausiai negalėtų išsilaikyti savo darbe. Trečio kurso pabaigoj žinojau, kad laukia bakalauras ir bakalauras psichologijoje yra nu, toks iššūkis, reikia ir tyrimo atlikti ir parašyti nemenką rašto darbą ir aš ieškojau, apie ką aš galėčiau rašyti tą savo mokslinį darbą ir galvojau, kad jeigu aš rašysiu kažkokius mažus tokius, na, tokios populiariosios žurnalistikos straipsnelius apie psichologiją, galbūt aš rasiu kažkokias temas, kurios man įdomios ir tuo pačiu pats geriau suprasiu tas temas. Tai taip ir pradėjau rašyti ir žiūriu, kad vieną straipsnį perskaitė žmonės, antrą straipsnį perskaitė, kad visai jiems patinka ir po bakalauro kažkaip toliau tiesiog. Kažkada buvau prieš kelis metus tiesiog sugalvojęs tokį pokštą, kad jaunuolis po hipnozės senso paniro į transo būseną ir tiesiog pradėjo transuoti toks žodžių žaismas. Ir kai galvojau, kokį čia dėt pavadinimą tam tinklarašį, toks ir gavus pavadinimas transo būsena ir kaunas tokia vat, graži metafora, kad skaitydami mano tekstus galite kažkiek tranzuoti po tą psichologijos pasaulį ir kažką pamatyti. Panevėžį daug kas įsivaizduoja iš stereotipų ir šiaip iš visokių ir stand-upų ir panašiai, kad tai yra vis dar kažkokia mažoji Čikaga, kur daug yra tų liekanų to viso maroziškumo, mafijoziškumo ir panašiai, bet dabar vis labiau Panevėžys atsikrato šito dalyko. Aišku, yra tų marozų visuose miestuose yra. Mažesniuose miestuose juos lengviau pamatyti, nes žmonių iš esmės yra mažiau. Manau, kad Panevėžy nėra daugiau tų vadinamų marozų nei kokiam Vilniuje ar Kaune. Tai gal Panevėžyje labiau pasimato, kai išsišoksta, bet dabar jau tikrai nebėra taip, kaip, sakykime, buvo prieš 10 metų, kai ten buvau gimnazistas dar. Kūrėsi naujų verslų, labai nemažai grįžę čia yra žmonių ir iš užsienio studijavus, ten su robotika kažką daro. Turim ten mokslo ir technologijų centras, spiečius, yra daug tokių visokių fainų dalykų ir vyksta slapti reivotusai Panevėžy dar.